Labas rytas, Čarli. Ir tu čia knygą skaitėjai, ką čia prisidėjai lovą? Oho, turi knygą ir tigrą. Palauk, atsidarom žaliuzes. Nu ir ką tu čia turi, pono tigrą ir knygutę? Kiekvieną vakarą prie lovos palieku kelis žaislus ir padedu knygutes, tai jis vakai atsibunda, pats pasiema jas, va čia dvi knygutes ir skaito. Ir pabūna vienas pas kurį laiką. Vau, turi daug knygų. Mama. Su mama mes skaitom tavo mėgstamiausią knygutę. Va, su kojom. Papa, para, para, papa, pa, plikas kojas, plikas kojas, plikas kojas, plikas. Sakyk, dada, ką valgyt darysi? Prancūzišką tostą. Prancūzišką tostą. Abu skanu? Mūha, ką tu darysi? Noriu kiaušinę. Ai, kiaušinę nori. O čia, Čerliukas, ko tu nori? Ką tu nori? Ką tu nori, vištis koja? Ko tu nori, vištis koja? Einam rengtis. Vau, kaip skaniai tėtė padarė pusryčius. Ačiū, čia žuvis gyvena. Pasižiūrim, kas čia gyvena. Vau, kiek žuvų. Valio, kaip tu greitai pagauni. Aha, reikia apversti visas. Aha, apversk ir gaudik. Valio. Tu nori valgyti labai karštą dar, palaukim truputį. Aha, palaukim, tada dar valgysim. Va, tau tėtas supjaustis ir atneš su kėdutė. Parodykim žuvį gaudom, pagaukim dar žuvį. Tu žuvų gaudytojau. Valio! Eisit į lauką? Žuvis. Ką gavom? Mes gavom štai tokių kempinėlių iš pašto. Jų senai negavom siuntinių, bet va šiandieną gavom. Ir nusipirkau jas. Ir jas yra labai labai geros. Čia vyrai eina į lauką, o aš einu maudytis ir sutvarkyti namus. Nes reikia šiek tiek išsirpti ir išplauti, tai per tą laiką kaip tik išdžius, kol jie grįš. Pietums virsiu burokėlių sriubą. Tai turiu labai gero sultinio, jis virė gal kokias 8-9 valandas, tai labai labai tamsus ir toksai grynas sultinis, turi gabaliukų mėsos, tai labai tiks burokėlius sriubai. Tad turiu 3 bulves, burokėlius jau virtus, šiaip man skaniau su virtais burokėlis, tad turiu svogūną, česnako ir dar turiu morkų. Tai viską supjausiu, susiruošiu ir darysiu burokėlius sriubytę pietums. Dabar yra 12 valandų. O aš supratau, kad šiandieną dar nepasisveikinau, nepasirodžiau. Dieną rytas buvo toksai labai labai ramus ir pavalgėm pusryčius. Vyras išsivedė mažiuką pasivaikščioti į lauką, tai jie tenai spardė kamolį, žaidė ir pabuvo laukė, kol aš išplovau visur grindis ir išsirbiu namus. Ir ryte nesirodžiau iš tikro, nes mane šiek tiek pykino, tai buvau nežmoniškai balta. Dabar vyras skaito knygą mažiukų ir jie gulinėjo lovą. Jisai dabar iš dviejų pietų miegų perėjo į vieną ilgesnį. Miega nuo 3 iki 5 kažkas 2 valandas. Rytinis miegas, kur būdavo, jis kaip ir dingo. Jis nebemiega jo, bet mes einame pagulėti į lovą ir skaitome knygą. Turime tokį ramybės pusvalandą arba valandą. Tai dabar vyras tą daro su mažiuku. Kol aš virsiu burokėlį sriubą pietums, tai dabar yra beveik 12. Tai sriuba bus kažkas apie 1 valandą. Ir tada eisime pasivaikščioti ar į mišką, ar prie ežerą. Žiūrėsime, kur oras nuostabus. Šiandieną praneša iki 16 šilumos, tai nu nerealus. O dabar einu daryti sriubytę ir sutiksime vėliau. Koks gražumo oras laukė. Kas atsibudo? Koks pasišiaušęs. Labas, ar valgysi sriubytės? Sriubytės? Ar valgysi sriubytės? Čerlius labai nemėgsta krapų. Ir jeigu randa juos kažkur, jis nevalgo. Ko tu mane taip žiūri?
O aš sutvarkiau levandas. Ir čia išruovu visus, kas numirė dalykus. Tai dabar va kaip tik jau atsigauna kažkas. Tai žiūrėsiu, kas čia užauks. Labai graži diena. Ateik pas mamą. Nu, reik pas mamą ateit, ateik. Čerlis, stokis ir reik. Stokis, up. Stokis, neropok. Neropok, tu didelis. Vau, kaip tu aukštai. O kaga. Vau. Kaga. O kaga. Esame vieni kieme, išsinešėm supinę. Sakė, kavos atneš. Tai jo, būsime laukė, kurį laiką, na, oras nuostabus. Truputėlį vėjukas atsirado, bet vis tiek saulėta ir labai labai gražu. Tai leidžiame laukė ir pranešiu rytoj tokią pat dieną, tai turbūt rytoj tikrai važiuosime prie ežerą, šiandieną turbūt nebeisime tenais. Mama atsintė, kad daug ženklų, kad negalima, dėl koronos viruso uždarytas tas praėjimas. Tai nežinau, kaip čia bus, bet jo, esame kieme, kur gyvename ir labai daug varnų ir lizdų čia visur. Tai va, sėdinėjame kieme, leidžiame laiką, esame vieni. Atėjo toks katinas gražus, nežinom, kieno jisai, bet su pavadėliu, tai Čerlis jį terrorizuoja, gaudo ir glosto. Koks gražus katiks, o koks draugiškas. O tu ant stalo sėdi? Ką valgai? Čerliukas valgo krekerius su tepamu tokiu sūriu. O aš iš tos serijos migdžiau vaiką ir pamegojau pati. Esu žiūriu ištinusi. Kiek laiką pamegojom? Valandą? Ne, pamegojom valandą. Niekas nesibundu. Bet labai labai gerai. Tai galvojam, galbūt eisime pasivaikščioti. Užkandame, išgeriame arbatos, truputėlį atsibundame ir keliaujame truputėlį pasivaikščioti. Vis dar graži diena. Balkonas buvo atdaras visą dieną. Ir mes sėdime su Čerliuku, jis geria pieną. Užkandžiaujame krekeriais. Čia tu? Ar tu save matai? Niam, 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 niam. Einam ieškoti katės, Čerli. Bum, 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 padėjom. Išėjom išnešti šiukšlių ir dar pasivaikščioti. Temperatūra. Koks temperatūra? Na, jį bus įsandai, labai labai. Labai labai gražus vakaras, nežinau, matosi pilna musių. Iš kažkur, aha. Kur katė juodas? Einam ieškoti juodą katiną? It's rude to sleep in someone else's window. So don't. Pa kur katė? Ką čia parasineši? Tėte, kas nutiko? Labai smirda. Labai smirda. Čerli, smirdalius. Mes taip gražiai vaikščiam ir tada mes užuodėm. Aha, ką tu padarėjai? Čerli, sutvarkėjai. Ačiū, uždarom. Va, valio. Malaitė. Va, už. Organizuoji viską man iš naujo ten. Ką ten turi? Kojines, batus? Tam brolio batai?
Parodyk, kiek gražus brolio batai, Čerli. O ant viršaus turiu kelis dalykus, kuriuos išploviau ir išlyginau vakar vakare. Tai yra daug merliukų, pataliukai, pagalvės, užvalkalas ir vystimo toksai dalykėlis. Dar čia turiu dar kelis kaldrytės vystimo dalykėlis, tai viską išploviau ir išlyginau ir supakavau, o taip, bet man jie netelpa į lagaminą, tai iš mamos kolinsios didesnį lagaminą. Ir nes noriu vežtis daugiau pampersų, daugiau servetėlių, daugiau visokių priemonių. O Čerlis išpakavo mažylio tokius daiktukus. Čia yra mažas pirštinytės, koinytės, batukai. Visiškai tokie bereikalingi dalykėliai. Kūdikiai, bet labai mėly ir gražus. Čia ne tau batai, nemausim, Čerliukai maži. Išsirinko savo batukus. Čia tada turiu tokį krepšelį kepurįčių. Ir man nepatinka tos dėžutės, nes tada aš prie tų galinių neprieinu patogiai. Tai noriu sugalvoti, kadangi čia yra tokia kaip pakaba. Noriu pasiūti tokį dalykėlį su kišenytėmis, kad tiesiog suorganizuoti visus tuos dalykus. Tai šiandieną gal paieškos internete, kaip tai padaryti. Išpasidarysiu išmatavimus ir galbūt rytoj prisėsiu siuvimo mašiną ir pasiūsiu tą tokį dalykėlį. Ir čia yra toks dalykas iš IKEA'os, tai yra kur kaba virš lovytės ar dar kažkur, bet išskalbiu ir jie labai labai susimaišė vieną su kitu ir taip susiraitė, tai nežinau, bandysiu išmazgioti viską, bet jeigu jie bus, bet tos dalys yra tokios, matai, jau nelygios, tai jeigu jas man išsilygins ir netrodys gražiai, galvosiu kažką, ką su jam padaryti, bet galvoju, va čia va virš vystumo stalo, būtų labai faina kažką va turėti pakabintą, ar kokias kortelės, ar kažką, kad kažkoks būtų dalykas, nes dabar turiu didelę baltą sieną ir iš tikrųjų dar nežinau dėl vystumo stalo čia, nes galvoju, kad aš jis, galbūt jį nunešiu tenais, lovą žadu pristumti prie sienos, šį dalykėlį patraukti iš vis arba iš vis išnešti ir tada pasidėti vystimo stalo čia, krepšelį šalia, na nežinau, reikia dar pabaigti tvarkyti šį kambarį, bet va kaip matote, tik kažką pasidarai, ateina Čerliukas ir viską pertvarko. Ačiū, mano padėjėjau, vakar buvo pampersus visus ištraukęs, šiandien vėl rado visokių gėrių. Ir aš turiu tokių gražių čia kepurįčių, kad negaliu sulaukti, kada uždėsiu, nes nu tokias nustabumo. Ir šie tapukai kokie gražus, bet pažiūrėjus su Čerliu visai jų nepanaudojom, gal du kartus uždėjom nuotraukai. Sudėk viską, ačiū, sudėk viską į šitą. Sutvarkyk, sudėk, ačiū, va. Ačiū. Nu koks tu geras, o ne? Sudedam. Surašiau vaiko lovą vakarui, nes vyras migdys jį. Tai vakare vaikas miega su miegmaišiu, čia yra pižama, migdukas, kurio nemėgsta, bet vis tiek duodu, kad turėtų su kažką patampyti, nes kartais jis įmylė, bet labai retai. Tada čia yra jo kaldrytė, su kuria miega dieną, naktį jis jos nenaudoja. Tada turime vieną labiausiai pasiteisinių dalykų, tai šis prožektorius. Ir jis groja muzikytį ir rodo tokį sukantį vaizdą ant lubų. Ir tai užmigdo mūsų vaiką ir mes paliekame jį migdytis pačiam, žiūrėdamas į šį dalyką, jis tiesiog pats užmiega. Tada turiu žaisliuką, dvi knygutės, kurias gal matėte ryte, tai dabar jo mėgstamiausias, tai ryte atsibudęs, jisai eina pats, jis pasiema tas knygutės, susideda į lovą ir varto ir skaito ir turi savo tokį gal kokį 15 minučių ir kai jam atsibos, tai tada pašaukia mus ir aš dažniausiai jau žinau, kad jis atsibudęs, nes čia girdžiu, nes jis garsiai skaito. Ir paskutinis dalykas tai yra jo čiulptukas, kurį naudoja tik naktį ir čia yra iš Aro Mama dantukų fėja. Nes dyksta apatiniai iltiniai dantukai. Ir tenais yra migdukas, kurio dabar nenaudojam, bet taip pat iš Aro Mama ir jį pašildžius įsikvėpia levandam ir šildą. Bet to labai pasiteisino tas pagalvės, kuris siuvau kažkada rodžiau. Tai ta visas tas kampas yra apsaugotas ir man labai labai patinka, taip pat tarp čiužinio ir lovas yra apie 10 cm tarpas, tai reikėjo kažką sugalvoti, tai labai vat tilpo tos gerai. Daugiau nebeduosiu, eik skaityk, kiek daug turi, pažiūrėk. Čia yra aliejukas, tai yra saldžių sapnų eterinis aliejus ir migdolų aliejus sumaišytas. Ir ką aš daru, aš kiekvieną vakarą vaikui ištepu, patepu pėdutes, riešus, kartais patepu pilvų. Ir man jis labai labai patinka ir labai raminantis kvapas. Tai turime du tokius eterinius aliejus, bet šiaip dantukų fėją naudojame, kai tik dantis dyksta. Šį naudojame tikrai labai ilgą laiką ir mums labai labai patinka. Saldžių sapnų eterinio aliejų užpilu ant migduko ar kaldrytės kampučio. Ir taip pat labai labai nutikė skaniai miegui. Tėtis padarė koldūnų.
O kaip skaniai kerta mažiukas, jie buvo valgys koldūnus, kadangi mano jų labai sukyla rūgštis. Aš valgau vakarykščią vakarienę, tai yra vištienos korma, tai toks indiškas patiekalas su ryžiais. Skanaus mum. Vokiki. Čia skaniausias maistas koldūnai turbūt jie. Nusivalyti makiažų naudoju micelinį vandenį. Tada nusiprausiu su šiuo prausikliu. Tada turiu kolekciją štai tokių rusiškų kremukų. Tai jie yra su sraigėmis. Tai aš naudoju štai šį pakių. Tada naudoju šį serumą visam veidui. Ir tada naudoju naktinį kremą. Čia yra dieninis. Ir iš tikrųjų jie man labai tinka ir patinka. Ir kadangi turiu užsikišusių porų, tai nuvalau odą su šiuo dalykeliu ir tada naudoju šiuos tris dalykus. Kartais pakeičiu ir naudoju kokį aliejų ar dar kažką. Ir kartais dar įdedu štai porą lašiukų štai šio dalykėlio, kad suteiktų įdegio veidai. Tai va, tokia mano vakaro rutina. Šiaip iki šiol naudojau Dr. Manuka visus produktus, bet man paskutiniu metu jie netinka ir dirgina odą, nes neštumo metu mano oda palieka daugiau jautresnį. Tai dabar perėjau prie šitos kolekcijos ir man labai tinka ir patinka. Mažylis miega, vyras išėjo pasivaikščioti su broliu ir dabar jie turi tokią rutiną, kiekvieną vakarą susitinka ir eina kartu daug kilometrų ir vaikšto, nes abiem važiuoja stageliai be sporto klubo, tai jie jaučiasi, kad tai jie nori tą energiją kažkur vakarį išlieti, kad geriau mėgotų, tai abu susitinka ir eina pasivaikščioti, tai šiandien vyras nuvažiavo su mašinė iki mamos, nes man parveš lagaminą. Parveš katinui šiek tiek maisto, nes pabaigėm visą maistą, o Zuplas, ta aplikacija, iš kur mes siunčiame, labai vėluoja. Ir visi siuntiniai vėluoja, tai mes negausime dar bent savaitę, tai reikia katinui maisto, nes iš paprastų parduotuvių jis nevalgo, arba labai ten suviduriuoja ir būna jam blogai, tai negalime ten nupirkti ten bet kokio to maisto, nes netinka jam, tai turi būti tam tikras tas maistas. Įvalgo jis tik Royale arba Hills firmos maistą, tai reikia užsakyti būtent tą. Tai susirašiau miegui, susipyniau plaukus į kasą, ką stengiuosi daryti beveik kiekvieną vakarį ir pastebėjau, kad mano kitos dienos šukuosena būna daug geresnė ir nestovi tie plaukai visas pusės, taip kai miegu susipintais plaukais iš vakaro. Greitai šoku dušą ir po to išsitepiu tokiu labai skaniu kvepiančiu aliejumi. Dabar labai labai skaniai kvepiu ir pasidariu veido rutiną, kad dabar galėčiau žiūrėti televizorių, įsijungti kokį šou ir iš tikrųjų noriu pabaigti nerti pagalvę mažylio kambariui. Tai yra toks vakaro užsimimas, kuris mane labai labai ramina ir aš visą laiką surandu kažkokią veiklą, kol žiūriu serialus ar kažką, nes vien serialus žiūrėti man greitai palieka neįdomu ir aš pradedu ieškoti kažkokio užsiėmimo. Kol aš neriu, siūnu ar kažką gaminu, man labai patinka žiūrėti serialus to pačiu metu, nes vien serialo, ypač tos, kuriuos aš žiūriu dabar žiūriu serialą Grace and Frankie, tai jo nereikia žiūrėti, užtenka klausytis ir labai gerai nuteikia, tai dabar žiūriu tai ir iš tikrųjų nieko tokio rimto nežiūriu, kai žiūriu rimtus serialus, tai iš tikrųjų žiūriu, bet dabar šiuo metu nieko nenoriu pradėti, tai žiūriu tą, kol aš siūnu ar neriu ir esu pabaigusi dabar kelis projektus. Taip prie tą savaitę pradėjau naują dalyką, nes užmačiau Pinterest'e labai gražias pagalvės tokias nertas ir sugalvau pabandyti ir radau YouTube, kaip daryti tą nerimo būdą, tai pabandžiau pirmą kartą, tai toksai blynas gali gautis kaip neiškepęs blynas, nes nerti aš tų raštų moku tik paprasčiausias, mėgsti iš viso nemoku, bet labai smagu yra susirasti idėją ir ją apsimti ir išardau, vėl padarau, vėl išardau, kol gaunasi kažkas panašaus ir dažniausiai aš antrą kartą to projekto nebedarau. Man patinka ta idėja tą momentu, padarau vieną ir po to aš nebenoriu daryti, nes dažniausiai labai atsibosta, kai buvo su mažylio tokia knygutė. Dabar ilgai tokio dalyko neapsimčiau, bet dabar padariau tą pagalvį ir noriu ją greitai pabaigti. Toks mano vakaras, tokia buvo mūsų paprasta diena. Katinas taip skaniai miega ir turbūt atsisveikinsiu čia, tikiuosi patiko tokia diena su manim, jeigu norite daugiau tokių filmukų palikite apačioje, nežinau ar geriau jums tokie savaitės vlogai ar kartais galbūt daryti dieną su manim, va kaip šiandien, pasidalinti daugiau, ką mes veikiame tam tikrą dieną.
Kad ir karantinas ir mes daug nieko neveikėm, mes turime šiek tiek tokią rutiną su vaiku, tai dėl to turime šiek tiek tokį dienos ritmą. Nuostabus oras ir nuostabi diena. Vlogą filmavau su nauju telefonu, rodžiu kažkurime filmuke, tai nusipirkau Huawei Pro 30. Tai jeigu kažkas ten įsigausis, man keista kokybė ar šiaip kažkas bus keistas su šio vlogu, tai yra dėl to, kad pirmą kartą filmuoju su šiuo telefonu. Tad ačiū, kad buvote kartu, tiksime kitame mano filmuke. Iki. Greitai parodau, ką aš čia neriu. Tai jau į pabaigą šis darbas, bet tai yra tokia pagalvėlė. Čia yra priekis, čia yra nugarėlė. Šis spalva užsilenks ir bus prisiuta, kad gautųsi toksai nakraščiukas. Ir dar nesugalvoju, tai reikia, jas sujungsiu abi, priekį su galu. Ir turiu idėją, nežinau, ar man gausis, bet apačioje padaryti užtrauktuką ir pridėsiu, kai pridėsiu vatos, padaryti tokią kišenę, kad atitraukus mažylio kambarį būtų kur įkišti ją galėtum pižamą. Tai toksai tokia pagalvėlė laikyti pižamai. Ir to pačiu ant lovos gražiai atrodytų, dėl to rinkus tokias neutralias spalvas, nes jo kambarys turi daug tokių neutralių spalvų ir man jos labai patinka. Ir sakiau, kad dariau tokį naują efektą, tai čia kai kurios dar reikia ištraukti kitą pusę, tai tokie burbuliukai. Tai visa pagalvėlė yra nusėta tokiais burbuliukais, kurie man labai gražus. Ir čia išvirkščia pusė, dabar nežinau, kuri geroji pusė. Va, ši geroji pusė. Tai geriau matosi, vat, tie burbuliukai. Tai man labai labai patiko. Ir jos labai brangios iš tikro, tad sugalvojau, kad galbūt man išėjus nunerti, turėjau labai daug visokių likučių siūlų, ypač vatų spalvos, baltos buvo nemažai likę, tad nuo kitų projektų, tad pagalvojau, kad būtų smagus dalykėlis. Tai užtrukau gal 2 savaites maždaug padaryti visą tą darbą ir buvo naktų, kad padarydavau tik po vieną spalvą ir labai mažai, o kitam naktim padarydavau daugiau. Tai toksai buvo mano vakaro užsiėmimas, tik šis yra šiek tiek per didelis ir man jau truputėlį atsibodo, tai noriu greičiau pabaigti. Man patinka tokie smulkesni darbai, kur greičiau pasibaigė, tad jo, daugiau nežinau, ar apsimčiau tokia didelė, galbūt daryčiau mažesnė. Bet jo, pagalvau, kad būtų visai faina idėja, kad būtų pižamos laikiklis, tai nežinau, gausis, nesigaus. Jeigu kam įdomu, pasidalinsiu ateities vlogose, kaip man čia gausis ir ar kas nors gausis iš šio dalyko, ar bus pagalvėlė, ar gausis man pižamos laikiklis. Tad jo, toks mano tas užsiėmimas.